Bachūrai žaidžia GTA Samp. Wow, seni, prieš žiūrėdama šitą video įsitikink, kad esi mano subscriberis ir būtinai paspausk laiką. Sampas, aš atsimenu, kai pradėjau jį žaist, jis man atrodė visiška lempa, visiška nesąmonė. Pirmas dalykas, ką aš ėjau padaryti Sampe, tai įsidarbinau picų išvežiotojų ir užsidirbę šaibų variau į regitrą išsilaikyti teisės. Ateidavo kažkoks bachūriukas, kuris sėsdavo šalia manęs ir sakydavo, kur man važiuoti. Jeigu normaliai pravažiuoji, išsilaikai teisės. Jeigu ne, eini toliau pahalint picų išvežiotojų, moki vėl šaibas ir dar kartą laikaisi. Ta prasme, rimtai, seni. Aš tiek neprakaitavau, kai realiai teisės laikiausi. Ir prie viso to, ne visada instruktoriai būdavo online. Komentaruose parašyk savo Sampo istoriją. Nori sužinoti, kas čia toks sėdi už ekrano ir kūrė šitos video? Tai seni, pasiek mane Instagram'e. Ten keliu įvairiausių stories ir tu būsi pirmas, kuris sužinos visas naujienas apie artėjančius video ir panašiai. Surenkam 3 štukų followerių Instagram'e ir padarau naują UFC kovą. Kiek valandų buvo praleista įvairiausiose vadinamose GRP, realus gyvenimas, Lietuvos gyvenimas, kaimelių gyvenimas, tavo tėvo gyvenimas ir taip toliau servuose. Kai kurie servai atsidarydavo po metų laiko nuo projekto sukūrimo ir užsidarydavo po savaitės, nes vaikai koderiai nemokėjo bugų sutvarkyti. Kimarindavom forumuose daugiau nei pačiam serve. Tos visos prisistatymo anketos, mergų medžiojimai ir panašiai. Jeigu bent vieną mergą serve būdavo, tai visi servo bachūriukai prie bandydavo prisitrinti. Va čia tai laikai buvo. Kurdavom visokius serialus su Sampu, drift video, ko tik mes nedarėm. Atrankos į darbus, į direktorių pareigas, į adminus. Rašydavom tokias anketas, kad jeigu dabar parašyti tokį civeką, iškart priimtų įmonės direktorius. Sampas buvo ant tie geras, kad tikri bachūrai iki šiol jį žaidžia. Aš tik nelabai suprantu, kodėl iki šiol nėra servo rajono gyvenimas, kur dominuotų visą tą rajoninę kultūrą ir panašiai. Ta prasme, bachūrai, aš mielai prisijungsiu, jeigu kažkas pasirašysi tokį dalyką sukurti. Tik aišku, dabar šita idėja yra užkopiraitinta ir jeigu nori ją pasinaudoti, už 3% nuo pelno galėsim kažką paderinti. Kyla klausimas, kodėl Sampas Lietuvoje dar iki šiol gyvas. Vien šeštas konteris jau kaip ir myręs. Lietuvių mažai žaidžia servuose, pagrindė užsieniečiai. Bet Sampas gyvų gyviausias. Pažiūrėkit, kiek servuose žmonių. Man atrodo, kad Lietuvoje Sampas yra gyvesnis už GTA 5. Atsimena tos laikus, kai jungdavomės į gaujas ir grobinėdavom pastatus, prašydavom išpirkų, o po to per visą mapą gaudydavom mentai ir rašydavo baudas. Va čia, senė, va čia yra tikra nostalgija. Sampą paskutinį kartą žaidžiau 2015 metais. Įdomu, kas pasikeitė per tuos 5 metus. Dabar varom į kokį random lietuvių servą ir prisiminsim tuos senus Sampo laikus. Nu va, prisijungiam čia į kažkokį servą. Žaisiu už gaidosą, senį. Matau, kad vienintelis dalykas, kas pasikeitė, tai labai daug teksto pridėta. Automobilis mountain bike. Ant dviračio dar ir degalai yra. Okei. Opa, su dviračiu 120 ramiai. Einam, pabandysim įsidarbinti į pizzeriją. Opa, kur čia įsidarbinti? Atėjau į pizzeriją, suvalgiau bulvyčių. Rimtai, seni. Einam, teisės įsilaikysim. Easy teorija, easy. Čia tokie mašiniukai. Nu, pabandysim tą praktikos egzaminą išlaikyti. 2 000 eurų, seni, rimtai. Ką čia variklį užvest reikia? Atidaryti bagažniką. Opa. O tai uždaryti nereikia. Opa, iš lempos degalų prisipylėm. Ir laikysime egzą su atidarytų bagažniku. Ne, tai čia viskas normaliai. Kas šitą aikštelę darė? Prasme, čia normaliai neįmanoma pravažiuoti. Reikia pastoviai atbulinį paduoti. Visokių nereikalingų tekstų pilna prigrūsta. Aš manau, kad jums, bachūrai, reikia naujo maperio. Nes čia tai, nu, visiškai. Davai pabandom paprikolinti. Išsikviesim taksą. Seni, tu rimtai nežinai, kur sidžiaus namas? Ką tu veiki gyvenime? Ką čia dar galim įsikviesti? Policija, taksas, medikai, mechanikai, apsauga. Davai mentus įsikviečiam. Supratau. Pisam, seni! Žia, gaudo.
Nepagausi, seniai, nepagausi. Žie, ieškomumą užmetę. Pabandom įsikvies medikus. Ko gaidelį? Tai bachūro stumia. Žie, pažiūrėsim, ką darys dabar. Ramus bachūras nuvažiavo iš vis ramiai taip. Va toks tas mūsų lietuviškas sampas. Nemoka žmonės prikolinti. Dabar hebrytė, kas dar nesat mano subscriberiai, spaudžiam subscribe mygtuką. Aš jums atsakau, nepasigailėsit. Ir tie, kas nori tapti memberiais, dabar jau gali tą padaryti. Hadouken!